Nu ką, Berlynas, viešbutis šalia oro uosto, 44 eurai, su Black Curtains, ar ne, tai yra praktiškai dabar yra dar šviesu, o kambarį atrodo, kad jau yra visiškai naktis, tai yra pilnas poilsis, pilnas susikaupimas, nes rytoj turiu skrydį 6.05 atgal į Lietuvą. Tai man patinka, kad jau šiandien šiek tiek vadovai susijėmė ir jau kai kurie su manim kontaktavo ir klausė, kaip čia bus. Ir jie priėmė tą projektų valdymą, strateginį projektų valdymą, kaip tokį jiem išbandymą. Ir tai yra gerai, nes tas projektų valdymas pakels žmonių kompetencijas. Nes jeigu statistika nemeluoja ir Mažeika ir partneriai tikrai prezentavo gerai, tai 2025 metais planuojama, kad 60% įmonės veiklos ir susidės iš projektų valdymo. Ar ne, tai nesinori man labai daug kartotis, bet norisi pasakyti, kad įmonės, tokios kaip Lietuvoje, tokios kaip Bunasta ar kitos, jos labai dažnai dirba ant esamos rauto ir labai turi daug darbo sukūrio, tai yra darbo su pastoviais procesais, bet neturi know-how vystymosi, ar ne? Taip mes turim pavyzdžių kaip Baldai Vienas, taip mes turim pavyzdžių kaip Avia Solution Group, kurios eina per pasaulį, bet aš, pavyzdžiui, Bunastoje tos savybės buvau neišsivystęs, ir ją dabar ketinu pradėti vystyti, tai mano projektų vadovai, mano projektų iniciatoriai arba tie vadinami sponsoriai turėtų džiaugtis, nes šitas dalykas jiem atneš naujas kompetencijas, kurios tikiuosi, kad jie sėkmingai pritaikys Bunastoj, bet po to jie galės taikyti savo asmeniniam gyvenime, galės taikyti galbūt išėję kažkur tai už Bunastos ribų ir kitam darbe. Pasikabinau savo rūbus, nusivaliau ką tik švarką ir... Ir dabar sėsiu valyti kuprinę, nes buvau kebabiniai, pačioj populiariausioj Vokietijoje kebabiniai, bet apie tai aš sudėsiu į sekmadienio savaitgalio vlogiuką. Tai nepamirškit, kad pirmadieniais, ketvirtadieniais aš dedu verslą ir gyvenimą su juo, o sekmadieniais aš dedu tik tai gyvenimą. Tai sudėjau, buvau labai smagu, buvau kebabiniai, valgiau kebabą, iš tikrųjų buvo wow, išsikrovė telefonas, atvažiavau. Pavargau, už kamerą sumokėjau 500 eurų, viskas, einu ilsėtis, o apie projektų valdymą, įgyvendinimą ir naudas, aš jau pasidalinsiu rytoj šviežią galvą, gerą nuotaiką ir lėkdamas į savo darbų sūkurį, nes irgi nemoku planuoti, projektuoti, išsikelti KPI-sų, apsirašyti skaupą, apsirašyti, kai Mažeika ir partneriai sako, apsirašyti ne tą, ką nedarysi. Nes visą laiką atsiranda noro patobulinti, pagerinti projektą ir taip tas projektas niekada nesibaigia. Viskas iki rytdienos. Nu ką, dabar čia yra 5.13, Lietuvoj 6.13. Atsikėlęs ryte, blogai išsimiegojęs, labai blogai aš miegu kai kuriuose viešbučiuose, nors išgyriau, kad už 44 eurus gavau Black Curtains, bet iš tikrųjų išsimiegojau labai prastai, energijos mažai, o šiandien laukia labai svarbi diena. Toliau įdiegiant projektų valdymą. Ką tai reiškia? Mes pasidalinom taip, kad projektai dabar pavyktų. Mažeika ir partneriai mums atnešė tokį know-how. Tai yra, bus projekto iniciatorius, tai esu aš, Jurgis Adomavičius, bus projektų vadovas, tai yra žmogus, kuris turi pakankamai kompetencijų, pakankamai laiko ir pakankamai žinių aprašyti visą projektą nuo A iki Z, kalbantį su manim. Ir tada turėsim iš Mažeika ir partneriai, mentorių, kuris padės tiek man kaip iniciatoriui apiforminti visą projektą ir teisingai papasakoti projektų vadovui, tiek projektų vadovui teisingai pasimatuoti apimtį, tiek įsivardinti, ką darysim tam projekto apimtį, ko nedarysim ir be abejo pasiskaičiuoti biudžetus. Ko nemoka mano vadovai, ko niekada nemokėm, kadangi aš buvau visur ir iniciatorius ir dažniausiai projektų vadovas, taip jau gavosi, tai aš neapsirašinėdavau šito viso, bet čia žinokit, lygiai tas pats kaip daryti vlogą, atrodo tu galvoji viską turi, atrodo jau žinai kaip atrodys, bet jeigu neuždėjai ant popieriaus ir neišsirašiai, žinokit, šuts gaunasi. Tai viena iš paslapčių turėti tą schemą, jeigu kam reikia rašykit asmeniškai, aš pasidalinsiu, kokius reikia turėti sudėdamuosius projekto aprašymo dalis sudėdamuosius. Nu, žodžiu, reikia turėti būtinai tam tikrus dalykus, kuriuos reikia apgalvoti iš anksto apsirašyti, kad projektas būtų sėkmingas. Dar kartą pasikartosiu. Geriau prasta idėja, bet labai gerai, geras įgyvendinimas, negu nereali idėja, bet prastas įgyvendinimas. Laukiu Uberio ir į oro uostą.
Problema atrodo prie pat viešbutis, bet eiti 40 minučių, plus lyja, bet važiuoti su taksą 10 eurų. Tarp kitko, jeigu Turkijoje gerai išvystėta šatlų verslas, tai Vokietijoje visai nėra. Gal gera verslo idėja, ar ne, teikti šatlų paslaugą, tokio greito, paprasto užsakymo ir nebrangaus, nes taksai čia pašėlė. Nerealios kainos, prasme, oro uostas, miesto centras 87 eurai, oro uostas 5 minutės kelio su mašina 10 eurų, come on. Kodėl aš manau, kad pasaulis pereis prie būtent projektų valdymo ir 60% įmonės visų veiklų susidės iš projektų valdymo, dėl to, kad aš manau, kad rinkos dabar yra tikrai labai neprognozuojamas. Tai yra, žiūrėkit, iš pradžių Brexitas, kurio niekas nesitikėjo, ar ne, štojo iš atrodo tokios geros sąjungos, Europos sąjungos šalis, tokia dar svarbi šalis kaip Anglija, tada COVID-as ir tada pumpt, ir tada prasidėjo šiais laikais, 21 amžiui, karas, ar ne? Nu, tas nebepastovumas ir nebeėjimas vieną liniją reikalauja iš verslų, nebūtinai, jeigu mes lyginamės, ar ne, ten su baldai vienas, ar būtent ten žemelio įmonėm ir toliau, bet žiūrėjau, iš verslų reikalauja naujų visai know-how. Tai yra, žmonės turi mokėti atidarinėti naujas rinkas, suprasti, kaip jie tą padaryti, įsidetalizuoti, nes viskas neįvyksta, aš manau, kad dėl to, kad tiesiog nežino, ką daryti, nežino, kaip daryti ir nežino, kur daryti. O tam reikia skirti specialiai laiko, nes, kaip sakau, mes galvojam, kad mes viską žinom, bet paskui mes nedarom, nes nežinom. Ir taip iš tikrųjų, kodėl mes nedarom ten pardavimų, nes nežinom, kas mūsų laukia, kodėl mes nedarom kažkokių tai veiksmų savo gyvenime sprendimų, nes nežinom, kas laukia. Ir va tas projekto detalizavimas ir padeda mum sužinoti, kas mūsų laukia. Ieškau B korpusą. Kodėl, blemba, į Lietuvą skrydžiai visą laiką kažkas šiknos? Viskas uždaryta, nieko čia nėra. Lėja Berlyne. Vakar plus 27, šiandien lietus. Lėktuvas stovi. Blemba, iš Stambulo, iš užpakalio išskrendė. Iš Berlyno, irgi iš užpakalio. Nu, negi mes tokia bloga kryptis. Mūsų mylimas Vilnius. Ir jeigu vakar man Berlyne švarkas buvo papildoma našta, nes buvo plus 27, tai šiandien Vilniui man dar su juo šalta, tikiuosi nesušalsiu ir nesusirgsiu. Visą skrydį rašiau atsakymus žmogui, neseniai savo socialiniuose tinkluose pasidalinau žinutę, kad mano transporto inovacijų asociacijai reikia tokios mažos pagalbos, tai reikia analitiko, kuris galėtų išanalizuoti tam tikrus trūkumus esančius mūsų transporto sektoriaus rinkoje. Ir kandidatavo nemažai žmonių, bet atsirinkau vieną pagrindinį, kuris iš tikrųjų yra iš IT sektoriaus. Ir vat iš karto matosi, kad IT sektoriui yra didelė kompetencija projektų valdymo. Jisai uždavė labai teisingus klausimus, praktiškai kurie ir yra atsakymas apie darbų apimtį, apie norimus rezultatus, apie parodymus, kuriuos seksim, kad žinotumėm, ar judam teisingą linkmę ar ne. Tai aš manau, kad IT sektoriui tas yra geriau suprantama ir žinoma, ir dėl to matom tikrai nuostabius rezultatus būtent IT įmonių ir startuolių, kurie iš tikrųjų pradeda labai gerai performant. Mūsų sektoriui viskas yra paprasčiau, bet nėra vėlų išmokti. O kaip iš oro uosto pas mane atvažiuoja S-klasė. Mūsų S-klasė grįžo pagaliau pas mus, ukrainiečiai, kurie važinėjo su savo išvažiavo atgal. Ir, kaip sakant, mane šiandien pasitinka S-klasė, su kuria aš galėsiu važiuoti sėkmingai į ofisą. Aš pasinaudosiu tą privilegiją. Su limuzinu ir... Jo. Labas rytas. Labas rytas. Brrr, kaip šalta Lietuvoje. Blemu, visą dieną parbuvau ofisą, dabar reikia lėkti į gyvą susitikimą. Turėjau daug online susitikimų ir susirinkimų ir one-on-one su darbuotojais. Ir žinai, kai pradėjau galvoti apie tą, kaip moko mažykai ir partneriai, tai pradedu galvoti apie tai, kaip iš tikrųjų tas turi veikti projektų valdymas, apsirašymas ir kokia įsivardinta, kokia pergalė bus, kai tą projektą gyvendinsi. Tai, nu, iš tikrųjų, nu, gerai ta galva žmogaus veikia ir smagu, kad yra tokie, kaip sakant, yra dar ko mokytis, kaip ten yra, sako, jaunas, kol yra pirmi kartai, tai
Man atrodo, kad geras vadovas, kol dar yra pirmi kartai ir gali kažko tai pasimokyti, ir ypač kai tai mokaisi dar ne per vėlai, o yra galimybė iš to turėti kažkokią tai naudą ir jausti rezultatą, tai mokytis, mokytis, mokytis. Šiandien nuo ryto ofise, tikriausiai girdit valytoje dar tik tai tvarkosi, tiesiog galva jau virė, kaip norėjosi viską sudėti į popierių, bet tai ne visai yra susijęs su projektų valdymu. Iš tikrųjų, tai kai dabar jungiam tokį režimą, ar ne, kaip galvoti apie projekto apimtį, kas atsakingas, iniciatorius, projekto vadovas, moderatorius, pasidarė daug lengviau ir darbuotojams patinka. Nors vakar buvo net tokia situacija, kad vakar sulaukėm iš vieno iš mūsų vadovų, kaip čia, pareiškimo išeiti iš darbo, kažkaip pavadinasi pareiškimas, bet šiaip iš tikrųjų yra draugiškos pasakymas, kad žmogus pavargo, nori išeiti ir aš sakau, tai gal tai dabar pailsėti ir grįžk, nes Bunasta niekada neturėjo tokio lygio vadybinės kompetencijos, projektų valdymo ir taip toliau. Ir aš taip supratau, kad tam žmogui pasidarė daug įdomiau ir jis tikrai galbūt išeis dvi savaitės pailsėti ir grįž dėl to, kad gautų šitas kompetencijas, kurių iš tikrųjų tu negausi niekur, nebent pats samdytum gerus specialistus arba įsidarbintum tokioje kompanijoje, kur yra aukštas vadybinis projektų, strateginių projektų įgyvendinimo lygis. Tai su tokiam aktualiam aš gyvenu, neriu šiandien į darbus, toj bus 8, toj bus daug darbų, daug kontaktų ir ką, iki greito, iki.